Sveiki vaikai! Šiandien mokysime šokti toli. Atsiminkite vaikai tai, kad šuoliaduobė turi būti gerai išpurenta ir joje negali būti jokių nereikalingų daiktų. Prieš šokant į šuoliaduobę jūs išmokite pirmiausiai gerai atsispirti nuo lentelės. Ir prisiminkite, kad kuo greičiau įsibėgėsite bėgimo takeliu, tuo jūs turėsite galimybę nušokti toliau. Kiekvienas galite pasirinkti jums patogų įsibėgėjimo nuotolį ir šokti 3 kartus iš eilės. Atsispirti kojomis reikia taip, lyg norėtumėte užlipti ant aukštesnės pakopos arba netgi aukščiausiai nuskinti obuolį. Šuolis į tolį rezultatas yra matuojamas nuo lentelės krašto iki nutūpimo šuoliaduobėje žymos. Jei jūs peržengsite lentelę, šuolis bus neįskaitomas. Jei atsispirsite prieš lentelę, šuolio rezultatas vis vien matuojamas nuo lentelės krašto. Pasižiūrėkite, kaip tai yra daroma. Įsibėgėjam, atsispiriam ir šokam. Štai pasižiūrėkite, kaip rankos yra laikomos ir kaip matote, šuoliaduobėje žymė yra matuojama nuo nutūpimo žymos. Manau, supratote, kaip reikia šokti. Jei ne, dar kartelį pažiūrėkite ir tikrai jums pavyks. Sėkmės!